kaip jūs supratote tą dalį apie nuotraukos klastojimą? Ten yra vienas momentas, kad irgi čia žmonėms yra svarbu žinoti, nes byloje, kaip aiškėja, toj sekimo byloje atsiranda suklastota nuotrauka, kada du žmonės, kurie nebuvo kartu, padaromi kartu. Ir tokiu būdu atsiranda. Čia ne tas atvejis, kada, nu, sekite mane, aš nieko blogo nedarau. Tu gali nieko blogo nedaryti, bet gali kriminaliniai žvalgai padaryti taip, suklastoti, čia įrodymų klastojimas. Jūs taip supratot šitą liūdimą, kad buvo tiesiog žirklėmis ar ten photoshopu? Yra specialia technika, taip, tai yra pasakyta, čia konkretus epizodas liečia Kauno apskrities buvusi viršininką Darių Žukauską, kuris irgi buvo matyti jų įsivaizdavimų kaip kandidatės į generalinius komisarus galbūt, nors tikrai nebuvo to. Tai buvo pagal tai, kas yra rašte, tai yra suklastota nuotrauka ir sakykime, mes sėdėm dviese, tai mums pasodintų dabar trečią. Nors čia, Bartosevičių kokį nors. Taip. Pavyzdžiui. Ir aš laikau ant kelio. Ir viskas, ir dabar tokia nuotrauka, net sakykime, gavęs tas pats teisėjas, kuriam reikia sankcionuoti veiksmus, kada yra tarnybinis pranešimas suklastotas, yra dar nuotrauka pridėta, na, natūralu, kad tiem gal to atrodo ir pakanka duomenų, kad būtų galima duoti sankį, sakykime, kas ir vėliau aiškėjo, dabar žiniasklaida vakar skelbė, Dailis Dargis, superinį straipsnį, tikrai rekomenduoju paskaityti, visiems Delfyje paskeltas yra papildantis gerokai daugiau ir kitoms spalvom parodantis šitą panašią situaciją, tai pasirodo, kad Darius Žukauskas savo automobilį surado tą įrangą. Tai, matyti, tai buvo irgi sankcionuota. Tai taip, tai yra, iš esmės, du žmonės sudėti į vieną vietą, kurie tuo metu buvo kažkur tai ten paplūdimėje, vienas vienam kampėkits kitam, bet jie buvo sudėti ir nuotraukos netgi pakeistos buvo, kiek aš čia skaičiau. Taip. Iš tos žvalgybinės bylos buvo, nes ta pirmos nuotraukos netiko, tai buvo tiesiog pakeista. Bet vėlgi, tai yra kol kas, na, sakau, nepatvirtinta informacija, nes yra taip teigia žvalgas kriminalinės policijos, buvęs jau, o tai turėtų kažkas tai ištirti ir atsakyti, ar tai buvo ar ne. Jo labiau, kad tam pareiškime, kuris adresuotis yra Seimo pirmininkiai, visom frakcijom pabrėžiu, ir dviem komitetam ir dviem komisijom yra daugybė konkrečių dalykų, jisai rašo netgi dokumentų registracijos numerius, kurie taip, buvo. Taip. Tai čia patikrinti, pažiūrėti, pakelti tos dokumentus. Yra pakankamai lengva. Pakankamai lengva. Jeigu atsirastų tai, kas tą galėtų daryti, nes šitoj istorijoje yra ir kriminalinė policija, prižiūrinti prokuratūrą, ir teismai daug žingsnių yra padarę daug. Bet blogiausia tai, kad tas žmogus, kiek yra rašęs per tuos kelis metus čia visokių pareiškimų, raštų, kreipimusi, tai net netyrima viskas, tiesiog yra nustumama. Ir sakoma, kad tai yra tavo prielaidos. Ir aš apie tai dar klausiu, bet mano klausimas yra kitas dalykas. Žiūrėkit, va šita visa medžiaga, Stončaičio daly, ne, jinai išeina 15 minučių. Jinai nepatenka kur nors vadovams priimantiems sprendimus, bet išeina 15 minučių taip, kaip ir surinkta. Kokiu būdu gali atsidurti kriminalinės žvalgybos va, to, nu, klastotė, jeigu tikėsime ponui Martinkum, atsirasti šitogi... Būtus kažkodė. Yra paprastas, bet neteisėtas. Tai yra kažkas tai iš politikų arba politinio asmeninio pasitikėjimo pareigūnų, patarėjų, išsireikalauja neteisėtai visą kriminalinės žvalgybos bylą, kas susiję su Žukausko atleidimu, tai yra ir vieša dalis, ir nevieša dalis, ir pasidaro išrašus iš to dokumento. Neteisėtai, be abejo, ir atiduoda kažkam tai, kuris po to jau, tai jau čia žurnalistų reikalas, kaip ir tą informaciją gauna. Bet tai yra tikrai padaryti neteisėtai. Taip, mes rašėme skundą į prokuratūrą, kad būtų atliktas tyrimas, nes tokį patvirtinimą turėjome, kad tai neslėpė ir pasakė ir generalinis komisaras, kad ta visa medžiaga su Dario Žukausko atleidimu buvo pateikta vidaus reikalų ministerijai. Žmonės iš vidaus reikalų ministerijos taip pat patvirtino, kad matė pas vieną viceministrą tuometinį šitą medžiagą ant stalo ir tiesiog nėra jokios logikos, nes byla yra seniai baigta, teismai pasibaigė yra, 3 metai istorijai. Reikalauti, kokiu pagrindu reikalauti, kad ir vidaus reikalų viceministrui senos istorijos. Čia kuris viceministras? Čia tuometinis Kęstutis Lančinskas buvo viceministru, jis reikalavo visą šitą medžiagą.
Kęstutis Lančinskas. Taip, be abejo, tai yra... Premjerės patarėjas. Dabar jis vėl yra premjerės patarėjas, tuo metu buvo viceministras. Ir tuo metu, kada buvo viceministras, ta medžiaga buvo išreikalauta. Nors reikalauta Bilotaitės tokios... viceministras. Taip, be abejo. Dabartinis Šimonytės taip. Patarėjas. Ir netgi ta nedetalė informacija, kurią dabar jie nori gauti kriminalinės žvalgybos, gauti reikia motyvų. Kodėl? Kam prireikė atleisto pareigūno bylos. Ir ne tik, kad bylos, bet viešos ir neviešos. Ir tada mums pasakoma, žinote, nors mes parašome, kad šitą informaciją, kurią teikiame, kad galbūt tai buvo neteisėti veiksmai padaryti, prašome neleisti tirti policijos departamentui ir vidaus reikalų ministerijai, prokuroras siunčia visą skundą į policijos departamentą ir sako, ar jūs tikrai nepadarėte čia pažeidimo. Nu, natūralu, kad... Jie sako, ne. Sako, kad ne. Ir to prokurorų užtenka. Ir tada atsiranda dar versija, kad, žinote, paimta yra tai, kas buvo 15 minučių straipsnį iš teismo sprendimo, teismo nutarčių, kas susijęs su Žukausko byla. Nors tos nutartys, kas susijęs su būtent kai kuriais niuansais, irgi nėra viešos. Tai tiesiog paimti straipsnėje panaudota iš tos kriminalinės žvalgybos bylos medžiagą, sulyginti su tuo kad, kaip jau minėjau, neviešu teismo sprendimu, tai didelio turbūt mokslo nereikia pažiūrėti, ar ten yra, ar nėra. Bet pats svarbiausias dalykas, kokiu pagrindu tokia gauti, kad net ir apibendrinta informacija, be slaptos dalies jokio pagrindo nebuvo gauti. Tai dabar tas noras Šedbaro, kad aukštiausiai trys vadovai vat galėtų paimti, be jokio tai motyvo, ir pasimti kriminalinį žvalgybos bylą visą. Su išklotinėms, visko, ten, nuotraukom ir panašiai. Kur, taip. Tai čia vat yra motyvas, dėl ko padaryti. Kad jie turėtų pilnai, kad galėtų disponuoti teisėtai. Tai kad disponuoti dar be jokių pagrindų, be motyvų. Tai noras žinoti nėra principas būtina žinoti. Tai pagrindinis principas būtina žinoti, kurio laikomasi tokio pobūdžio bylose. Bet tada galėtų iš karto tas medžiagas tokias dalintis viešumoje su ko nors, ne su ko nors, su tuo ko reikia. Ir daryti tokius garsius tyrimus, nors matome, nuo ko jis yra pradėtas, dabar aiškiai jau iš visai iš kitos pusės, čia jau nesitončaitį sugalvojo, ar dar kas nors, tai kad ta pati pradžia buvo visiškai neteisėta. Ir dar daugiau yra ir kiti žurnalistai, kurie taip pat tom temom domisi rašo, tai sakau, aš vakar pasiskaičiau pirmą dalį Dailiaus Dargio parašytos tą pačią istoriją žurnalistinio tyrimo, lygiai tokio pačio, kaip ten įvardintų žurnalistinio tyrimo, tai yra visiškai kitas vaizdas ir tai yra tikra bomba, kuri atrodo, kad irgi tai turi būti reakcija.